Kartą Vilniuje švenčiau Lietuvos laisvę. Kartą Vilniuje sutikau savo gyvenimo meilę. Kartą Vilniuje aš išskridau. Kartą Vilniuje valgiau pačius skaniausius cepelinus. Kartą Vilniuje tą pačią dieną sutikau Tonį, Albertą ir Franką. Kartą Vilniuje mėgavausi visais gamtos atspalviais. Kartą Vilniuje praleidom visą naktį šokdami. Vilniaus 700 metų jubiliejaus proga sukurkime filmą apie Vilnių miesto žmonių ir svečių akimis, pilną įvairiausių istorijų, kasdieniškų ir stebuklingų akimirkų, tarp kurių ir tavo. Once in Vilnius. Papasakokime savo istoriją drauge. Daugiau informacijos ieškokite onceinvilnius.com. Programėlės ieškokite App Store ir Google Play.